Nepriklausomybės atstatymo deklaravimas. Dėmesio, dėmesio. Kalba Kaunas. Nepriklausoma Lietuva. Nepriklausomybės atstatymo deklaravimas. Susidariusi laikinoji ir naujai atgimstančios Lietuvos vyriausybės šiuos skelbia, atstatant į laisvą ir nepriklausomą Lietuvos valstybę. Prieš viso pasaulio tyrąją sąžinę, jaunoji Lietuvos valstybė entuziastingai pasižada prisidėti prie Europos organizavimo naujais pagrindais. Šiauraus bolševikų teroro iškankinta Lietuvos tauta ryžtasi atkurti savo ateitį tautiniais vienybės ir socialinio teisingumo pagrindais. Dokumentą pasirašo ministeris pirmininkas Kazys Škirpa, krašto apsaugos ministeris brigados generolas Raštikis, užsienio reikalų ministeris Kipitis, finansų ministeris Matulionis, darbo ministerijos daktaras Pajaujis, pramonės ministeris daktaras inžinierius Damušis, prekybos ministeris Vytautas Statkus, žemės ūkio ministeris profesorius Vitkus, komunalinio ūkio ministeris inžinierius Landsbergis, valstybės kontrolės Vainauskas. Kaip ir pridera, šiandieną čia susirinkę ant kampo pagerbėme pirmąjį parašą atstatant Lietuvos valstybingumą, padėjusi Kazį Škirpą. Štai jo lenta. Trejetą metų ši lenta pas mus buvo ir buvo derinama, kad ją pakabintų. Deja, buvo raštų rašyta daug, bet savivaldybė neišdrįso atsakyti mums, kad taip. Todėl nacionalinis susivienijimas šiandien nusprendė pakabinti lentą čia, pačioj garbingiausioj vietoj, ir toliau jo saugą atiduodam garbingai Lietuvos policijai saugoti. Ir kadangi pagal visą protokolą, kai buvo tada atlikta, pradėsime Lietuvos valstybės himnu. Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, nesibrydęs semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina,
šviesa ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi. Pagerbta. Dėl istorinės atminties, dėl didvyrių, kas yra herojai, kas yra niekšai, galima ginčytis. Bet dėl tautos garbės ir orumo ginčytis neįmanoma. Iš tikrųjų, sukilimu mes parodėme, tais tolimais 41 metais, kad neleisime savęs paversti buka gyvulių banda, su kuriais kiekvienas daro, ką nori. Dabar lygiai taip pat norima padaryti su mūsų istorinė atmintimi. Galutinis tautos pavergimas įvyksta tada, kai tauta įtikinama, kad jos didvyriai yra niekšai, kad jos laisvės kova yra nusikaltimas, kad būti oriems ir laisviems žmonėms ne jų dalia. Ta dalia skirta kitiems. Todėl prašau štai ką. Būtinai skleisti šitą įrašą, kad visuomenė suprastų gelminius šito veiksmo motyvus. Tai yra daug daugiau negu politika. Tai yra moralė, ontologija, kas tik nori.